Kadangi šie meta yra tarmių meta, tai padėkiam skaitytojams su žemaitiškas terminas. Aš pasakysiu kelis terminus, o jūs išversit lietuvišką tada. Nu taip. A, cepelinus valgo su kresnas. Nu žinoma, ką be kresnų. Čia ne klausimas, čia reikėtų išversti. Ai, kas į kresną? Čia spirgučiai. Apie lytų smagė dėską mėtyti. Aiškas, smagė. Vėl nu, patink, patink. Ką vadinas Daina žibink monapentas? Ne, nu tu klausimų sunkiu, ne klausimų. Vėl švieski man vėl. Vėl švieski man vėl. Nu, nu. Alipo ant jį. Ir kap nebus. Nu ir kas tas reiškia? Ar lipančių yra? Nu, sustoja autobusą, ne, įstatė lipančių yra. A, kad tu ką taką? Ką? Klausk lengvėsnį. A, kad tu ką ataką? Nik nesuprantu, žinai. Ką pikačiuką? Katina. Katuka. Tai. Ai, ataką, supratau. Ar atsimerkėjau kačiuką? Atsimerk, praregėjai.